and later questions in Lithuania. All right. Congratulations to Andrea. Congratulations to Žalgiris. Obviously, pretty obvious that it was only one team on the court a day. Like always, I say the responsibility always falls on the coach. Coach didn't prepare the team like the other coach prepared, and in some situations was really bad game for us in terms of wish to play, in terms of physicality. It was basically, from my perspective, it was Žalgiris win the battle of 50-50 balls. They wanted more. On top of that, obviously we had a very bad shooting night. If you talk about 13 for 34 2-pointers, it sums up the whole thing basically. So a really difficult night for us. Atrodo, kad Žalgirio puolime šiandien buvo ypač svarbus Laurynas Birutis, kas nepavyko stabdant šitą darbą. Ko primetė Birutis iš short rollo, biškai paskui bandėm kažkiek keisti, nuimti tą short rollą, bet vėlgi, čia žinote, čia dabar šnekėti apie kažkokias taktikas, apie situacijas, čia nėra jokio tikslo visiškai iš mano pusės. Sakau, kai komanda neparuošė žaisti, tai pažiūrėkit. 20, 23, 23, 32, aišku, ten ant galo, tai jau iš viso buvo kažkiek tai net gėda, tai, kaip sakant, norisi dingti greičiau iš Žalgirio arenos ir užmiršti. Šiuo metu tarsi likote tik su gynėjais ir aukštaūgiais, kai rungtynių metu traumą patyrė ir Dižonas Pieras, gal turit idėjų, kaip teks spręsti šitas problemas trečiąją poziciją? Idėjų visą laiką yra. Neaišku, kiek jos gausis tos idėjos. Užsiminėte šiek tiek, kad komanda buvo nenusiteikusi, ar galėjo kažkiek išmušti šviežio tą sėkmingą atkarpą 7 iš 8 laimėtų rungtynių? Sunku pasakyti. Problemų, aišku, visą laiką buvo. Sakau, aš jau vakar aerouoste pabrėžiau ir kažkaip tikrai aš daugiausia visą laiką kreipiu dėmesį į pastangas, į tą profesionalumą. Tai pas mus labai daug kur yra ką dirbti. Sakau, tikrai manęs kaip trenerio negali užliuliuoti tą tokią neblogą atkarpą. Tikrai, sakysim, yra reikalų pas mus ir jų bus, aš žinau, nes profesionalumas visumoje netenkina manęs. Ir sakysim, tikrai, jeigu rezultatai yra geri, tai nereiškia, kad viskas yra gerai viduj. Sakau, komanda kažkiek tai eina į priekį, tikrai malonu išlošti yra, bet tikrai viskas nėra viduj nuostabu. Ketvirto kėlinio pradžioje buvo tokia jūsų vaizdinga reakcija, kai lyg spaudėt savo ranką, lyg tais, ar tuo momentu jau kaip ir supratot, kai pamanėko to tritaškio, kad pralaimėjimas jau artėja? Pralaimėjimas taip kažkaip labai man aiškiai buvo net šį rytą per pamėtymą. Trinkėrių daug kalbėjo, kad nori to laiko treniruotėms, kažkiek daugiau įvesti komandą į žaidimą. Ar kažko galbūt nustebino Žalgiris po šito laikotarpio su ilgesniu treniruočių tarpu? Nemanau, jeigu po kiekvieno per 4 rungtynės, po kiekvieno taimauto išeidavo su deriniu Evansui arba Manekui, tai galit paskaičiuoti, kiek įmetė po taimautų Manekas arba Evansas. Trenerių trečias kartas iš eilės, kai Eurolygos reguliariajame sezone patyrė pralaimėjimą Kaune, ar atvykęs čia nejaučiat kažkokios papildomos galbūt motyvacijos iš Žalgirio, nežinau, lietuvių pasirodyti prieš jūsų komandą? Nežinau, reikia klausti lietuvių. Kodėl manęs klausit? Treneris, sveiki dar kartą, dar irgi kaip visą laiką iš kitos operos, šiandien Žalgiris parodė savo kitokį veidą ir išrašym tokį kaip pralaimėjimą, bet kiek galbūt jūs iš šono, kaip stebintis tas Žalgirį, vis tiek matantis ir kiek dar tokioje Eurolygoje dar Žalgiris turi šansų prasibrauti į krintamasis, atkrintamasis ir taip toliau? Nežinau, nežiūrėjau lentelę Žalgirio, tikrai sąžiningai nežinau, o apie pirmą tavo tą pasisakymą tai tikrai negali sutikti, nes komanda žaidžia varžovų taip, kaip tu jiems leidi. Tai mes jiems ne tai, kad leidom žaisti, bet dar ir raudoną kilimą išklojom.
dar truputį grįžtant ir žaidėjus, Skoti Vilbekinas atrodo šiandien vienintelis buvo toks pozityvus dalykas, toks aikštelėje. Ar jis dar vienintelis toks ir buvo, ar kažkokių kitokių pozityvesnių dalykų šiandien galite įsivežti iš Kauno? Nežinau, daug tikrai pozityvo nelabai, sakau, matau ir norisi užmiršti ir tikrai tai buvo žiaurus vakaras mums. Užsiminėt dar kažkiek apie tas problemas kažkokias viduj, kokius galbūt sprendimo būdus matot, kad išspręsti šitą komandą? Nu, tau tikrai nesakysiu, kokius sprendimo būdus galvoju. Gerai, viso. Ačiū. And now comments from Žalgirio's head coach, Mr. Andrea Trinkeri. Please, coach. I believe that if I say that was a good game, you will all agree, right? But for me it's very important because coaches never have the real chance to enjoy, so this is not me. I'm very happy for my players because I saw we had this first small stint of free practices and they really were super focused, trying to understand what I would propose for this game, and this was the result. They gave me their maximum concentration and we played a great game. We played a game with unbelievable energy. We played a game with team offense and team defense. We played a game where all the mistakes we made were for energy and for trying for the best. Sometimes we made a foul with 1 second on the shot clock just because we wanted to chase every ball. And
I believe that we deserve to win because we moved the ball well, 25 assists, and I have in my eyes clear that every player that went on the court made 3 big plays. Offense, defense, a steal, a deflection, a block, an assist, and in an important moment. So when you have such kind of lock-in team, this is the result. You win against the Final Four team in style. Coach, we have a couple of questions from Žalgiris Insider subscribers, and they ask, how did you feel winning in this atmosphere and winning against Šarūnas Jasikevičius' team? Everybody knows that I have a great relation with Šaras. I respect him, I like him, and I know that this will be his house forever, and I fully agree. So when he steps on the court, I clap. So I'm romantic. I like some fairy tales, and Šaras was part of a fairy tale here. So all the respect that this arena gives him is totally deserved, and I gave him the same respect. So it was an amazing atmosphere, and the players played for the fans and with the fans, and it was fun to coach. You had a new guy for you coming back on the team in EuroLeague rotation, Arnas Butkevičius. Yeah. How does he suit your tactics and game plan, and what can you say? You should ask him. I asked him yesterday, and he was happy about it. Oh, I can go home and sleep tonight, so he is a prototype of the elite team player. I hope that I will be able to convince him to be a little more aggressive on offense and not think always for the team, because he has this unbelievable toughness, feel for the game. He's our most vocal player, and he's a master on defense. Very experienced, and he's a core player for us, a franchise player. Hello, Coach. Congratulations on the huge win. Last season, Laurynas Birutis had his career high in efficiency playing against Fenerbahce. This season, he had a great game in Istanbul, and tonight he had another career high against them, even though coaches of both teams changed. So what is so special about Laurynas Birutis and Fenerbahce, playing against Fenerbahce? What he has here. He's a very smart player. He's a joy to coach. I just have to convince him that he's good. I ask him a little more things, to be also a facilitator, because he has great touch. He has the hands of a piano player. So I never saw a piano player 215. So we have a piano player that is 215. So, and he has this floater that is signature shot, and we are trying to use him as much as we can. Edmund Sudner scored just 4 points, but could we say that this game is another step forward for him in terms of making the right decisions on offense and on defense? In a game like this, I don't look at the points. To me, they're not important. I believe that he played almost 18 minutes. I believe that this game was very tactical, extremely tactical. Both coaches used a lot of tactical, big, super small, 4 guards, 3 bigs. So when Fenerbahce was playing with 4 guards, I was playing with 3 bigs. So it was not easy when you're the first year in Europe to understand what kind of game you're going to play, because this game had a plot and 5 different subplots that was created by the decisions of the alignment of the coaches or the defensive coverage and all this. So I believe that he has legs, energy, burst, and he is a player with talent, and
every game that he stays on the court, he's gonna get better. Roland Schmitz, just for the second time this season, didn't start the game. Who? Roland Schmitz. Mm-hmm. Was this decision based on his physical condition or your tactical decision? I believe that Roland coming from the bench was very effective, and like this I was able to don't make him pick up early fouls, and was able to condense. He plays with an unbelievable intensity, and he goes, I call, in the red zone of the physical intensity very early. So whenever he plays more than some minutes in a row, his performance drops a little bit. So like this, I always had him very, very sharp and efficient on the court. Speaking about another power forward, Brady Manick, this is the first straight game that he played at least 24 minutes, and tonight he played 32 minutes, which is his career high by far. Could we say that? Did you study mathematics? No, You love numbers, good huh? Numbers. So could we say that he's becoming a key player in your rotations, especially in the fourth quarter? I have a lot of key players. And every game you may need a different key player. Before the match, when we talked about that playoff series a few years ago against Jasikevičius, you said that in every game both teams had something special prepared. Have you prepared anything special No. tonight, and did you saw anything from Fenerbahce? Nothing. Go home, watch the game. Watch what Shara's prepared. Coach, I don't know if you are aware of that, but two Italian figure skating pairs I know. gold medals last I know. weekend here. So could we call this an Italian week after you won tonight? Let's hope that we will have another Italian week. I want more Italians week. Thank you. Okay. Finito? Yeah. Thank you, Coach. Right. Have a nice weekend. Ciao. Got off to a good start, really good start. They fought back, but we just kept our composure all game, stayed together, played together. Didn't really have too many turnovers to get them, out on the breaks going. And we, had a kind of lapse in the third quarter where they were getting a lot of rebounds, even in the first half. But third quarter was worse. But we stayed together and fought to the end, and made some big shots, made some big stops, and pulled out the victory. The whole team was on fire from the very beginning. You started the game 14-1. What made you to start the game so well? Well, we just knew that we wanted to be the team to throw the first punch. We have to be the most physical. We have to set the tone. Fans, they bring the energy, so that helped us bring energy. So we always want to start the game like that, whether it's home or away. Coach Trenerių and Jasikevičius had that 5-game playoff series a few years ago, and before the game they both said that in that series every game there was something different. Preparing for this game, did Coach Trenerių did something different? Each game we go into, these coaches that have been around EuroLeague for so long, they know each other, they know kind of how they think, so we kind of prepare for different situations, and it's only so much you can do because you don't really know what the other team's going to do, but we prepared, he prepared us for what he thought he would do, and it kind of worked out. Had those practices with Coach Trenerių. What does he bring from them right now in the game? What's different right now? He just helps us. He tries to make everything easier for us, solves our problems that we've been dealing with all season, and make everything
better for us. Laurynas scored a double-double. How nice is it to see him like this on fire? That's beautiful, man. I'm so happy. This is what we expect from him. So hopefully, this game, keeps it going, builds another one and another one. And that little shot he was making all game, a little floater. We've been telling him to shoot that shot for so long because he's amazing at it. And he was a big for us on the rebound, so really appreciated that. And it's a huge game for him. I'm happy for him. Now you had a big win against a hot Fenerbahce team. How does it inspire you and gives that extra confidence boost, I guess, after having everything going well for you guys today? Any game really gives us a boost, especially against a team like that. We just try to take it day by day. We have a game Sunday, I believe, against a really good World team, so we try to use this game to move on to the next one and, take it day by day, get in the film room, watch our mistakes, and try to get better from that. Lots of nice on you today. I guess the double week got a toll on you. Yeah. I try to keep the body fresh in general. Don't want to wait till last minute to cause pain or anything. So we all got to stay. I'm sure some guys are in the cold tub right now, so we all try to stay fresh and take care of our bodies. Scott Wilkinson got a technical foul for flopping. He almost got a second for arguing that you touched his elbow. To be completely honest, did you or did you not touch? I didn't touch his elbow. I did not touch his elbow. I felt like I didn't touch his elbow. I feel like I got a piece of the ball. That's the reason why it looked like it was a short shot, but I don't think I fouled him. Last against Fenerbahce, he had an injury, and now after almost a year of rehabilitation and hard work, you hit a 2-dagger freeze against them. How rewarding was that? It felt amazing. Going into this game, especially the first time we played them, thinking about it, man, last time I played this team, I had this injury. Especially at home, it kind of gets in my head. But once I start playing, I don't think about it too much. It's not the first time that you managed to draw a foul shooting a three-pointer. Yeah. Do you think that's a skill that you can master, or it's just something you have? I just kind of try to, I watch a lot of EuroLeague games every night. I try to get that from, Mike James, Sergio Yul, and I see a lot of guys do that, so when I know that they're about to do a take foul, I kind of try to prepare myself for it. But the day it doesn't work out, it's going to be an awkward situation. Okay, thank you. No problem. Nuo pat pradžių parodėm gerą kontaktą, aišku, buvo šiokių tokių kalnelių, leidom, aišku, ir Vilbekinui sužaisti nuostabias rungtynės, bet apskritai sužaidėm geras rungtynės tiek puolime, tiek gynybai. Koks buvo didžiulis akcentas atakuojant varžovų aukštaūgius šios dienos rungtynės, nes atrodo, kad ir buvo ta esminė plano dalis. Tai turėjom išsirinkę tam tikrus, kaip pasakyti, taikinius, tai bandėm tam tikrus derinius parinkti, kad atakuoti, žinom, kad jie irgi taiko skirtingas gynybas, tai manau įgyvendinam neblogai viską. Kiek šių rungtynių rezultatas yra atspindys, kad turėt daugiau treniruočių su komanda, galėt laiko daugiau pasiruošti, lyginant su to, kas buvo anksčiau, kai buvo 2 Eurolygos savaitės ir to laiko praktikuotis nebuvo? Taip, tikrai turėjom pirmą tokią savaitę su naujų trenerių, kada galėjom apšlifuoti jo idėjas visą tą žaidimą. Tikrai 3 dienas turėjom geras kontaktinės treniruotės, aišku, sunkios fiziškos, bet manau pamatėm jų naudą. Jeigu pildome trenerio detalės tą, ką jis nori, žaidžiame laisvai, nebijodami, tai matom to rezultatą. Kiek treneris Andrė Tenkeri ragina patį tave daugiau atakuoti iš to vidutinio nuotolio, pasimti tas laisvesnes ar šotrolo situacijas ir taip toliau? Tai tiek mane, tiek kitus, aišku, ragina, jeigu esam laisvi ir nežinau, leidžia žaidimo planas, visą laiką reikia mesti, nes gal geresnės progos nebus, tai irgi laisvas stengiuosi negalvoti ir mesti. Buvo ta pergalė Valencijoje, bet šita pergalė atrodo dar įspūdingiau. Kiek reikėjo tokio laisvumo rungtynių metu pajausti, kad viskas, ką jūs darot, ką pasiruošėt veikia aikštėje ir galų galia ta atmosfera Kaunas ir panašiai? Sunku pasakyti. Kaip sakau, nuo pat pradžio išėjom, arena irgi užsikūrė nuo tos mūsų geros pradžios, tai tikrai padėjo ir fanų palaikymas. Ir sakau, kiekvienas įnešė kažkokių gerų atkarpų
tiek nuo suolo kilę žaidėjai, tiek startą pradėjo. Ačiū. Laimynai, kai Tudis treniruodavo Fenerbahce, turėjo rungtynes, turėjo labai geras, bet dabar pasikeitė treneris ir toliau tęsiasi tas dominavimas. Tai kuom galbūt pats galvojasi, kažkiek nepatogus esi Fenerbahce komandai, ar kažkaip tas schemos galbūt labiau prieš tave? Nežinau, sunku pasakyti, gal sutapimas ar kas, bet sakau, nėra kažkokio, kad kiekvienas varžybas einu, tiesiog stengiuosi, darau, ką moku, tokia pat energija, nėra skirtumo ar Fenerbahce ar kažkas kitas, tai nežinau. Kurį laiką nežaidė Žalgirio arenoje, buvo išvykos daugiau rungtynių, ar spėjot pasilikti, pasilgti šitos atmosferos? Jo, aišku, turėjom keletą savaičių gan intensyvių, daug išvykų tiek LKL, tiek Eurolygoje, tai kaip ir sakau, turėjom tų gerų treniruočių ir buvo smagu sugrįžti žaisti prie savo fanų. Šiandien prieš pės centrus skirtingus teko žaisti ir Motley, ir Šanai, ir Papajanis. Prieš kurį galbūt buvo lengviausia ir prieš kurį sunkiausia? Galiu išskirti tikrai visi skirtingi tipo. Motley sužaidė gerai prieš mūsų tą Svičolo gynybą, daug kamuolių nusiėmė puolime, daug situacijų, 2+1 įmetė, tai ten jis mus tikrai nubaudė. Pirmas karjeros dvigubas dublis yra papildomas. Galiu pasakyti kiek, vėlgi dar tokių buvo ir sakykime galima, kur pastaruoju metu atvykėliai perimus komandą, gynys tapo penketo, dažnai žaidė iš nuolatį. Jūs priskėlės atrodo, kad pakankamai mažiau. Ar yra toks trenerių nuomonė, ar perskaitos trenerių, kad dabar bus toks tavo žaidimai nuo pradžių, padarė žalos pirmas karjeras, kad mes kaip tam perėjome? Nemanau, gal tiesiog toks žaidimo planas vis tiek keičiasi tos situacijos, treneris gal mato kitaip, nežinau, tiesiog toks žaidimo planas man vis tiek. Užsiminė kažkiek apie tą gilesnį darbą su trenkėriu, kokie galbūt įspūdžiai tau galvoje susidėjo tiek iš asmeninės pusės, tiek iš tos taktinės krepšinio pusės apie trenerių? Jo, tai aišku, treneris tikrai reikalauja detalių, kiekviena svarbi užtvara, kiekvienas, nežinau, prakirtimas skatina mesti laisvus į krepšį, žiūrėti kiekvieną opciją bandyti užatakuoti, nes jeigu bėgsim ir užtvarą ten, nežinau kaip pasakyti, į niekur kirtimas, tai tas plėjus, kaip pasakyti, gaunasi nepavojingas, tai kiekvieną situaciją bandyti išskaityti ir išnaudoti. Plius 23 prieš komandą, kuri buvo laimėjusi 7 iš 8 pastarųjų mačų. Ką tai pasako galbūt apie Žalgirio konkurencingumą? Sunku pasakyti. Tikrai kažką reikia žiūrėti, tiesiog vienas rungtynės į priekį, čia tą pergalę smagu, bet reikia užmiršti ir keliauti toliau. Aišku, laimėjom tikrai prieš nuostabią sudėtį turinčią komandą, tikrai galinčią, manau, ir turinčią realių šansų žaisti Final Four, tai smagu dėl to. Emocijos puikios, tikrai labai jau laukiu. Gali sugalvoti, ne? Tikrai taip. Tai žiauriai smagu, kad sugebėjom taip, kaip sakyti, vykdyti tą rungtynių planą. Labai kokybiškas, manau, rungtynės iš mūsų pusės, nepaisant galbūt atkovotų puolime kamuolių varžovų. O šiaip esmė viskas buvo turbūt apie mūsų koncentraciją ir taip, kaip išpildėm trenerio planą, kuris labai, sakyčiau, veikia puikiai. Trečią kartą iš eilės reguliariajame sezone Žalgiris įveikė Šaro vadovaujamas komandas. Ar yra iš kažkokia ekstra motyvacija prieš jį žaisti? Gal jums lietuviams, sakykime? Nežinau, nėra taip, kad sureikšminam. Tiesiog mes suprantam, kad mes turime būti geresni kiekvienos rungtynėse ir mūsų toks dabar yra tikslas. Vėlgi treneris dar pakankamai neilgai su komanda, tai mes tikrai daug dalykų turim išmokti ir tas jaučiasi treniruotėse, kad kiekvienas žaidėjas irgi iš savęs nori parodyti, ką jisai gali, kad treneris su juo gali pasitikėti ir panašiai, tai va tokie dalykai ir matos turbūt per... Ar labai buvo sunku tau po lygos štai prisijungti ir žaisti kaip lygos žaidėjas? Tai ne liga, o trauma, bet šiaip tai ganėtinai gerai jaučiausi iš tikrųjų. Nepaisant tų tokių grėzų galbūt pražangų, kurios kažkiek trukdė įsilieti, bet šiaip jaučiausi ganėtinai gerai. Kiek toliau jautėsi nuo tos sportinės formos geriausios? Žinai, dabar šitas rungtynės pasakysiu, kad nesijaučia man iš tikrųjų jokio, kaip sakyti, praleisto laiko dar ne, kad buvau iškritęs, bet įdomu bus kaip ilgesniam laikotarpiu, nes vis tiek grįžau ne su pilnu kažkokiu
pasirašymų, kaip prieš sezoną neruošiamės, tai tas kūnas toks, kaip reaguos visai į tą krūvį, ar nebus kažkokių pasadimų ilgajam laikotarpiu, tai vat, kol kas jaučiuosi tikrai gerai. Įspūdingas buvo rungtynių startas, jau tu paminėjai, kad pavyko išpildyti rungtynių planą. Kokie buvo tie akcentai sudėlioti prieš rungtynes, kurie pasiteisino? Ne, tai iš tikrųjų nemažai skirtingų gynybų, tai pirmas dalykas mūsų dideli labai gerai komunikavo ir prie tam tikrų skirtingų žaidėjų turėjom skirtingai gintis pick and roll situacijose, kažkiek rizikuoti nuo kitų ir aš manau, kad mes visi tikrai puikų darbą atlikom, reaguodami į tas visas situacijas, iš kur pagalbos, kur galim parizikuoti ar ne. Tai sakau, dideli žmonės tikrai turi daug gauti kreditų už savo darbą gynybą šiose rungtynėse. Kas įvyksta su Laurinu Biručiu, kai reikia žaisti prieš Fenerbahce? Sužvėrėja, ne, iš tikrųjų Laurinas šiandien buvo tas faktorius, kuris, manau, pakeitė rungtynės, sakau, jisai labai gerai susigaudė gynyboje 2 prieš 2, kuriam jam turbūt daugiausiai reikėjo galvoti šitos situacijos, nes daugiausiai sprendimų priiminėti, kokią taikom gynybą prieš skirtingus žaidėjus. Ir sakau, ir man labai patiko jo pasitikėjimas, tie, sakykime, flauteriai jo, kuris tikrai puikiai meta, tai šiandien nebejojo savim, sumetė, puikias rungtynės. Ar turėjo laiko iš šono šiek tiek pasižiūrėti Žalgirį, kai buvo įtraumuotas, kiek Žalgiris pasikeitė pasikeitus treneriams? Negaliu pasakyti kiek, vėlgi dar tokių buvo ir, sakykime, bangavimų, kur Barcelonai tikrai nesužaidėm gerų rungtynių, kur vėl kažkoks buvo nepasitikėjimas savim ir tas toks rungtynių plano nevykdymas, kaip ir būdavo sezono pradžiai, gal sakyčiau, o šiaip, jeigu taip paprastai pasakius, aš manau, kad mes esam agresyvesni, kažkiek mažiau nuspėjami ir tiek puolime, tiek gynybai, abiejose šiandien pusės. Arnai, kalbant apie traumą patirtą Milane, ar tiesa, kad buvo sulaukęs medikų rekomendacijų, bet tas prieš rungtynes riboti krūvį, galbūt nusimti? Nebuvo jokių signalų, kad kažkas yra blogai su koja? Ne, ta prasme, aš tų signalų, kad su koja blogai, ta prasme, prastesnė situacija, tai mes žinojom, bet kad kažkokių rekomendacijų, tai ne, nes tiesiog buvo priimtas toks sprendimas, kad šiaip tas dalykas turėtų galbūt savaime praeiti, ar ne, su tam tikrais pratimais, bet atsitiko tas blogesnis scenarijus ir teko ilgesniam laikui. Nežinau, ar ilgesniam laikui, nes iš tikrųjų nežinau, kiek laiko būčiau tiesiog turėjęs laukti, jei nebūčiau tos traumos patyręs. Vis tiek, aš žaidžiau su kažkiek suskaudančia tą koją, tai jinai maišė, dabar jaučiuosi. Kalbant apie pražangas, ketvirta atrodė kaip už nieką, ne? Pats nustebai. Frontas mostą nubudė. Jo, aš iš tikrųjų net negalvojau, kad aš gavau visų pirma pražangą, tai paskui žiūri mane keičia ir matau, kad 4, tai toje situacijoje aš tikrai nieko neliečiau. Žinot, būna kartais atrodo užsiėmė gerą poziciją ir gauni pražangą, bet aš tenai jokio kontakto nebuvo, tai aš labai buvau nustebęs, kad ten man pražangą. Atsidarimas rungtynėse to kiaurų tritaškių prieš šitų tribūnų. Koks tas jausmas atsidaryti vėl grįžus po traumos prie tų slavus ir gali ir prie to, kad čia ir be tritaškio, žinot, tos emocijos puikios, tikrai labai jau laukiau, buvau pasilgęs to tokio krepšinio ir smagu, kad tos tokios rungtynės vėlgi kažkokia emocija, fanam vėl visi užsivedė, galim padovanoti pergalę, kurie, sakykime, mūsų ir kažkokiom prastesniom atkarpom vis tiek tie visi soldautai ir panašiai, tai tikėkime, kad mes sugebėsim tą savo tokį gerą darbą tęsti, o jie ir toliau vertins. Tas triukšmingiausias susitikimas prieš rungtynes paliečia emociškai, ar būni susikoncentravęs į tas įvykis aikštelėje? Aišku, kažkiek paliečia, žinot, tai malonu labai, kai žmonės sutinka ir sakau, kai įvertina, tai čia visą laiką smagu, tai ačiū jam už palaikymą. Toks off-topic gal klausimas, bet prancūzai šiandien paskelbė vasario langui sudėtį ir ten daug yra Eurolygos žaidėjų. Kokia tavo gal paties pozicija, ketini vasarį žaisti? Ne, mano situacija iš tikrųjų tokia, kad aš bent jau kol kas greičiausiai praleisiu jį, nes vėlgi ta trauma labai sudėtinga, mes dar dabar žiūrim, kaip ta koja reaguoja ir panašiai, ir kaip minėjau, vėlgi, mano tas pasirašymas, jisai nėra toks, kad aš maksimaliai išlaukiau, kur aš 100% parengę savo kūną ar ne, ten, kaip sakau, prieš sezoną, tai toks, to dalyko gali pritrūkti, tai vardant to aukosim langą ir dirbsim ties savo kūnu, kad būtų pasiruošusiam likusiai sezono daly. Dar truputį grįžtant prie Eurolygos, atrodo tokie keli pralaimėjimai, skurdus prieš Asvelį, Albą, bet tikriausiai to tikėjimo patekimo į atkrintamąsias dar daug yra komandų, ar ne? Žinot, kad yra Eurolyga. Jo, mes, ta prasme, mes nekalbam apie dabar tikrai apie atkrintamąsias ar kažką, mes patys suprantam, kad
turim gerinti visų pirma savo žaidimą, nes mes tikrai nesame dar stabilus, kaip ir minėjau, tos pačios rungtynės Barcelonai, kur Barcelona nežaidė gerai, bet mes žaidėm daug prasčiau ir vėlgi, kai yra toks bangavimas, tai tu nieko negali tikėtis ir nieko negali planuoti. Tai aš manau, geriausias dalykas yra, kaip ir minėjau, žiūrėti vienas rungtynės į priekį, statyti tą savo supratimą trenerio, tiek ko jisai nori, tiek ką žaidėjai gali ir pajausti, kad vienas kitą aikštelį, kad pasitikėtume vienas kitu. Jeigu tai pavyks mums greitai padaryti, tai mes, ta prasme, sakau, važiuosim, kausimės ir paskui jau žiūrėsim. Sugrįžimas aikštė, kai dar sakai, dar nėra turbūt 100% ir pats pasiruošęs. Čia yra iš situacijos verčiatės, ar pats savi irgi pušinė, kaip galima būti tas? Ne, pagrindinis dalykas tai yra, kad tas skausmas, skausmo klinika, kaip mes viso rehabilitacijos metu irgi dirbam, kad ta koja reaguoja į krūvį ir tas skausmas nesuaštrėja. Tai viso tos rehabilitacijos metu to nebuvo. Dabar grįžau, sportavau su komanda, tos skausmas toliau nieko, ta prasme, nepaaštrėjo, bet aš turiu menį iš fizinės pasirengimo pusės, kad dabar jaučiuosi gerai, bet žiūrint ilgam laikotarpiu, kai taip atsilies, tai sunku pasakyti tiesiog. O šiaip, sakau, viskas yra kol kas žiūrėjimas apie koją, kaip koja reaguoja kitą dieną atsikėlus ar ne po krūvio ir šiai dienai viskas yra tvarka. C-bet, lažybos, lošimo automatai, ruletė. C-bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.